burbonų brakus, vadinamus burbonų pointeriais. Dar renesanso laikais aprašė italų gamtininkas Ulisas Aldrovandis veikale Gamtos istorija. Veisiai taip tobulino veislę, kad netrukus suprato, kad burbonų brakams grėsia išnykimas. Laimei, entuziastų dėka pavyko išsaugoti tokius šunis iki mūsų dienų. Tai beveik 2 mėnesių amžiaus burbonų brakų šuniukai. Jie smalsūs, domisi aplinka, nors tai pirmas kartas, kai šeimininkai juos išnešė į lauką. Ant šuniukų kailio jau po truputėlį ryškėja veisliai būdingos, smulkios, kiek tamsesnės kailio dėmelės. Jie gimsta praktiškai visai balti, ta prasme nėra smulkių taškučių ant kūno, tačiau ausytės gali būti jau rudos. Būna, kad nosis taip pat dar neturi pigmento kai kurių šuniukų, o dėmelės ryškėt gali ir iki metų, ir iki pusantrų. Suaugę burbonų brakai būna dailiai taškuoti. Pagrindinė kailio spalva balta, jos daugiausiai. O dėmelės tamsesnės rudos, anksčiau vadintos vyno nuosėdomis. Arba gali būti šviesesnės, rusvos spalvos, anksčiau vadintos persikų žiedais. Burbonų brakų ausų spalva dažniausiai yra tokia pati, kaip pagrindinės spalvos, tik daugiau ar mažiau dėmėtos. Šiai veislei taip pat leidžiama, kad kailis būtų tiesiog keršas. Baltos ir rudos ar rusvos kailio spalvų mišinys. Burbonų brakai tai medžioklinių šunų veislė. Jie greiti, gamtoje dažniausiai lekia šuoliais, sugeba staigiai pakeisti bėgimo kryptį. Įdomu tai, kad dalis tokių šunų pasaulį išvysta be uodegiai arba striukomis uodegomis. Veislė sukurta būtent paukščių medžiokliai. Aistringai dirbantys šunys nuo seno turėdavo surasti, užuosti paukštį, tilktimi parodyti, kur jis yra. Ir po medžiotojo šūvio grobis saugiai atnešti šeimininkui. Norint veisti tokius šunis, būtina gauti gerus ekspertų įvertinimus bei nusipelnyti tinkamo vertinimo specialiai rengiamuose lauko bandymuose. Burbonų brakai gan reta veislė. Populiariausi tokie šunys Prancūzijoje, nors ir ten buvo vos neišnykę. Išnykimas šiai veislį grėsė dėl labai griežtų reikalavimų, todėl kad buvo norima turėti tik tai labai retą lilak spalvą išblukusios iš alyvinės ir buvo norima, kad gimtų tik tai trumpomis odegomis šuniukai. Tai va, tai dėl to, sakykime, veisėjai nebesidomėjo šią veislę ir praktiškai nuo 63 iki 73 metų nebuvo užregistruota nei vieno šuns. Dabar šita veislė jau jai išnykimas nebegrėsi. Tvirti, bet išlaikė elegantiškumą, burbonų brakai šiais laikais žavi ne tik medžiotojus, bet ir tiesiog sportiškus žmonės. Pasak Irmos Širmenienės, mūsų šalyje paukščių medžioklėje šunys naudojami gan retai, lyginant su gilias tokios medžioklės tradicijas turinčiomis šalimis. Be to, pasak burbonų brakų veisėjos, Lietuvoje paukščių medžioklių sezonas yra trumpas, o medžiojamųjų paukščių įvairovė labai menka. Tad nenuostabu, kad burbonų brakų dauguma kasdienėme gyvenime tampa tiesiog šeimų numylėtiniais, augintiniais, kitaip tariant, šunimis kompanionais. Aš įsiminėjau su burbonų braku ir trumpaplaukiu vengrų vižlu. Tai mes treniruojamės sodyboje, man mama padeda, man mama būna kaip trenerė, šiaip man parodose dar padeda, turiu
ir treneris dar kita. Šiaip lankiau agility, tai toks sportas, kur tiesiog mokai šunį ten per įvairias kliūtis ir tai labai padeda kontaktui su šuniu. Pirmas treniruotes šiek tiek gal buvo sunkoka, bet kai jau pagavo tą kampą, kaip čia pasakius, tai labai gerai sekėsi, kiekvieną treniruotę vis geriau, geriau. Vedžioju įvairiai, tai būna, kad ir valanda ten kokia, ir mažiau būna, bet šiaip stengiuosi daugiau laiko skirti savo šuniui. Toks šuo netinka gal, sakykim, kurie nemėgsta eiti pasivaikščioti, judėti, nu, sakykim, tinginiam. Nes tie šunys, nu, tikrai jie nemėgsta gulėti ant lovos. Moralių šeima augina net du burbonų brakus. Veiksmo užtenka visiems. Mano šiaip Beri yra šuo, o mamos Grėjus. Kadangi einam į agility, tai man yra lengviau bėgti su mergaite Berytė, nes jin turi mažiau jėgos, o mama tada su Grėjum berniuku. Į savaitę maždaug vieną, du kartus. Mergaitę išlaikau, bet berniuko ne, nes jis turi labai labai daug jėgos. Dažniausiai berniuką vedžioja tėtis, o mergaitę vedžioja mama. Man dabar yra 12 metų ir aš su tuo šuniu einu į agility. Sportas vyksta lauke, tai galima sportuoti ir per karantiną. Nereikia eiti į sporto salę. Užimtumas, aišku, ir šunims, ir mums tuo pačiu. Labai aktyvus šunis. Nori jie visada visur kartu, kartu visur eiti, sportuoti, kartu visur važiuoti. Dėl to, kad burbonų brakai judrus, jie labiau tinka šeimoms su paaugusiais vaikais. Tada vienus nuo kitų saugoti lengviau, sako Jovita. Pasipyksta jie kartais, bežaidami. Bet vienas, kaip sakau, vienas su kitu negali ir vienas be kito negali. Mes mėgstam žaisti su kamoliu. Jisai bando iš manęs atimti kamolį, bet jam nepavyksta. O kaip aš iš jo atimu, tai man irgi nepavyksta. Aš kaip numetu kamoliuką, Žakas ir nubėga ir atneša atgal. Ką jau ką, o išdaigas tokie šunys mėgsta krėsti. Kai Grėjus buvo mažesnis, tai šiaip labai daug ką buvo padaręs. Buvo ir vazas sudaužęs, nu labai daugo, bet dabar tai jau šiaip nieko beveik nebepadaro. Kažkada dariausi sumuštinis, tai jisai iššoko ir jos visus pasiėmė ir man nebeliko. Burbonų brakai ypatingai išradingi. Kartais sumasto, kaip čia ką nuveikti, net aplenkdami originaliomis šunybėmis garsėjančius basenčius. Pavyzdžiui, kai kurie Lietuvoje gyvenantys burbonų brakai moka atsirakinti duris raktu. Šeimininkai, pasak veisėjos Irmos, kartais nesitiki tokių gabumų. Ir čia jau savininkų pasirinkimas – pykti ar labiau žavėtis. Lauke tokie šunys mėgsta tyrinėti aplinką – dūkti. Prisikviesti, pasak šeimininkų, dresuotų šunis visiškai nesunku. Aš labai nustembu, kai žmonės sako, tai jau čia medžioklinis šuo, jau turbūt paleisiu ir lėks. Tai vat čia šitoj mūsų teritorijoje, kur kalbamės, mes neturim netgi tvoros. Ir šunis laksto visą laiką palaidi. Jie šiaip žingydus, jie mėgsta apsiuostyti, bet sakykim, juos pakvietus, jie per kelias sekundės jau prie kojos. Žmonės sako, gal jūs turit pultelį, su kuriuo perjungiat. Kai vedžioju ir pamato katę, šiaip kartais būna, kad, pavyzdžiui, pažiūri ją, ten bėga, bet tik pakvietus, tai iš karto ateis, nes mano šuniai esu svarbiausia aš ir mano mama, ir jis klausys mūsų. Mano šuo yra draugiškas ir kaip aš jį pakviečiu, jisai pas mane ateina. Išsidūkę lauke, namuose burbonų brakai ramus. Labai geras tuo ta veislė, kad tas, pavyzdžiui, jeigu tu visą dieną esi namuose ir jis iš tas nereikalauja to fizinio krūvio, o paprasčiausia su mielu noru guli šalia ir mėgausi. Gyvena jis viduj, o lauke pas mus gana didelis kiemas, tai jis laksto lauke palaidas, jau atidarom terasą, jau laisvė, kaip sakant, jis ten vasarą, tai daugiau lauke būna.
Nors kailis trumpas, tokie šunys pavasarį ir rudenį keičia dalį kailio. Mes kailį prižiūrim tokias, turim gumines šukas. Tai jos labai gerai nuima plauką. Nėra taip, kad ištisai labai jau labai šertusi, bet jo, turi tą plauką tokį šiokį tokį metimą. Jie yra, sakykime, itin prieraišus šunis. Aš sakyčiau, kad iš vis jie labiau rekomenduojami šeimom, kurie nėra iš vieno asmens, kur yra daugiau asmenų, vaikai ir taip toliau, nes jiems be galo reikia žmogaus artumo. Aš manau, kad paaugliam labai tinka šitas šuo, nes jis labai klauso, jam, nu, žmogus jam yra pats geriausias draugas ir jis visada jam žmogus yra svarbiausias dalykas. Aš skatinu savo burbonę skanėstais ir šiaip jinai labai mane myli, visokie apsikabinimai, paglostimai, jai labai patinka. Šiaip žaidžiam su žaislais, turi mėgstamą kamoliuką, tada tokį pliušinį žaislą dar turi, nekeišiau kitą šunį.